Labas visiems. Sveiki įsijungę Profcastą. Su jumis sveikinasi bitės profai Karolis ir Linas. Šiame ir kitose mūsų epizodose kalbėsime apie technologijų pasaulio naujienas, tendencijas ir patarimus, kaip paprasčiau prisijaukinti išmaniąsias technologijas. O šiandien išsamiau aptarsime lankstumus ekranus, kokias galimybės jie suteikia bei kuo jie gali būti naudingi kasdien. Taip, pakalbėsime apie jau rinkoje esančius įrenginius, šių renginių privalumus bei trūkumus. Taip pat trumpai aptarsime ir tai, ko reikėtų tikėtis ateityje. Bet prieš pradedant, dar norėčiau paminėti, kad mes, bitės profai, visada esame pasiruošę atsakyti bet kokius jūsų klausimus susijusius su išmaniosiomis technologijomis. Mus rasite didžiausių Lietuvos miestų bitės salonuose. Prieikite, kreipitės ir mes su malonu jums padėsime bei patarsime, net jeigu esate ir ne bitės klientas. Pagalbos taip pat galite ieškoti tinklapyje bitė.lt profų skiltyje. Tai, Linai, nuo ko reikėtų pradėti, kalbant apie lankstumus telefonus? Turbūt pirmiausia reikėtų suprasti, kad lankstomi telefonai savo išvaizdą gali būti pakankamai skirtingi. Ar taip? Na tikrai taip. Kalbant apie išmaniuosius su lankstomais ekranais, svarbu paminėti ir visus skirtingus lenkimo būdus, kuriuos jau pritaikė gamintojai. Ir tikriausiai svarbiausia juos išskirti į dvi kategorijas. Išsilenkiantys iš įprasto telefono dydžio į planšetinio kompiuterio, bei iš įprasto telefono dydžio susilenkiantys iki daug kompaktiškesnio, lengviau tilpančio į nedidelę kišenę ar tašę. Tokie gamintojai kaip Samsung gamina lankstumus telefonus, kurių didesnis ekranas yra paslėpiamas, kai renginys yra sulenkiamas. Na, kaip knygutės principu. O vienas iš didžiausių Samsung konkurentų išmanių telefonų rinkoje, Huawei, jau prieš kurį laiką pristatė konceptinį telefoną pavadintą Mate X vardu. Jo ekranas yra lenkiamas kitaip negu Samsung ir visada lieka išorėje, net kai renginys yra sulenktas. Dabar jau galima pamatyti ir atnaujintą Mate X versiją, tai vadinasi jinai Mate X S. Į lenkimo būdą reikia atkreipti dėmesį, nes lankstumų ekranų danga yra gerokai plonesnė nei įprastų telefonų. Tiesiog ji tokia turi būti, kad galėtų lenktis. Todėl čia nerasime Gorilla Glass ar kitokio grūdinto ir itin atsparaus subraižymams stiklo. Daugumos lankstumų telefonų ekranas yra pagamintas iš plastiko. Tiesa, Samsung Galaxy Z Flip turi ekraną dengtą itin plonu stiklu, todėl yra patvaresnis už visus kitus lankstumus telefonus. Turbūt šis išmanusis yra patraukliausias pasirinkimas norintiems turėti įrenginį su ateities technologijomis jau šiandien. Ir jis yra oficialiai prekiaujamas jau Lietuvoje. Galaxy Z Flip įrenginys su lenkus paslepia savo lankstumą ekraną, taip geriau jį apsaugodamas. Taip pat turi specialius lenkimo vyrus, kurie tvirti bei su specialiais šepetėliais neleidžiančiais patekti smėliui ir dulkiams į lenkimo vyro vidų. Tad neabejotinai jis geriausiai ištobulintas lankstumas telefonas šiai dienai. Tad Karoli, pakalbėkime, kokius patogumus gali suteikti lankstumas ekranas. Visų pirma, Galaxy Z Flip užvertus yra itin kompaktiškas, lengvai telpantis bet kurioje kišenėje ar netgi mažoje rankinėje, o jį atlenkus jis tampa įprasto dydžio išmaniuoju. 6,7 colius įžainės ekranas, kurį turi Galaxy Z Flip, yra visiškai tokio paties dydžio kaip tarkime Samsung Galaxy S20 Plus telefono. Na tai tikrai nemažas ekranas. Be patogaus šio įrenginio nešiojimo jis turi ir kitą privalumą. Telefoną galima ne tik pilnai atlenkti, bet ir 90 laipsnių kampu ir pastatyti ant stalo. Ir tada fotografuotis asmenukės ar kalbėtis vaizdo skambučiais. Smagu, kad taip pastačius telefoną ant stalo, ekranas prisitaiko prie atlenkiamo kampo. Tai yra, viršutinė ekrano dalis rodo ir toliau vaizdą, tarkime, užėjus į nuotraukų galeriją, o apatinė dalis tampa valdymo skydeliu. Todėl galima patogiai valdyti įrenginį, tarkime, jeigu sugalvotumėte artimiesiems rodyti kelionių įspūdžius. Man asmeniškai tai labiausiai patinka, kad Galaxy Z Flip turi ir antrą nedidelį ekraną išorėje. Jame galima matyti laiką ir svarbiausius pranešimus net netidarius telefono, o jeigu įsijungtumėte kamerą, matytumėte fotografuojamą vaizdą. Tokiu būdu galima asmenukes fotografuoti su dviguba pagrindinė kamera. Na, nepaslaptis turbūt, kad pagrindinės kameros kokybiškiau jam žino akimirkas už priekinės. Na tikrai taip, o man testuojant šį telefoną labiausiai patiko, kaip galima pabaigti pokalbį. Jeigu kas anksčiau yra turėjęs tokį kriauklytės formos telefoną, pamena tą jausmą, kai pabaigti pokalbį galima nepaspaudus raudoną mygtuką ekrane, o tiesiog užlenkus telefoną. Na dalinai pakalbėkime kiek apie rinką ir kas ateityje mūsų laukia. Tai turbūt šie ir ateinantis metai turėtų būti gan aktyvus lankstumų telefonų rinkoje. Todėl bus įdomu pasižiūrėti, ką gali pasiūlyti ir kiti gamintojai. Turėtume sulaukti bent vieno Samsung lankstumo telefono be jau esančio Galaxy Z Flip, kažką ruošia ir Nokia, Sony bei Xiaomi telefonų gamintojai. Turbūt net pamatysime netolimoje ateityje lankstumo telefono su Apple logotipu. Tačiau bent jau šiai dienai tai dar nėra aišku. Bet kai Apple pristatys tokį įrenginį, neabejotinai sudrebins tokių telefonų rinką ir po to turėtų visi gamintojai pasiekti šio pėdomis. Na, visai kaip įvyko su iPad ar Apple Watch renginių atvejais.
Taip pat reikėtų paminėti dar vieną, jau pasaulinėje rinkoje esantį lankstomą telefoną, tai yra Motorola Razr. Jis, kaip ir Galaxy Z Flip, lenkiasi per pusę ir užvertus tampa išties kompaktišku telefonu. Tad tikėtina, kad Motorola taip pat gali pristatyti dar vieną lankstomą įrenginį. Ir gal netgi ateinantis modelis pasieks ir Lietuvos elektronikos prekių parduotuvių lentynas. Na, Karoli, manau, kad ši lankstumo ekrano inovacija pasiekė ne tik išmaniusius telefonus. Na, tai kokiagi situacija su kitais renginiais? Žinoma, linai telefonai nėra vieninteliai renginiai, kuriems yra pritaikyta lankstumo ekrano technologija. Televizoriai jie taip pat jau naudoja ir netgi tam tikrą prasme pradėjo tai daryti gerokai seniau negu telefonai. Tai netgi pirmieji lenktais ekranais televizoriai iš esmės tokią technologiją turėjo. Tik tiek, kad nebuvo galima jų lankstyti, kada reikia, tai yra jau gamintojo sulenktas ekranas pritaikytas žiūrėjimui kasdienai. O dabar televizorių ekranai, kaip ir telefonų, jau gali lankstytis, kai to reikia. Na, pavyzdžiui, toks LG pristatytas televizorius nesilenkia taip kaip telefonai, jis susivynioja. Todėl, kai nežiūrite televizoriaus, jo tiesiog nematote, jis visas pasislėpia nedidelėje dėžutėje. Taip pat tai suteikia jums galimybę mėgautis naujesnio formato filmais be jokių juodų linijų ekrano viršuje bei apačioje. Ekranas tiesiog išsivynioja iš dėžutės tiek, kiek reikia, kad vaizdas užimtų visą ekraną. Tiesa, šiuo metu tokio televizoriaus dar nėra galimybės įsigyti, tačiau LG puslapyje yra užsimenama, kad jis jau greitai pasieks parduotuvių lentynas. Tikėtina, kad lankstomi ekranai pasieks ir išmaniųjų laikrodžių pasaulį. Čia dar tik tai konceptiniai renginiai ir kol kas jais nėra prekiaujama, tačiau galime būti tikri, kad išmaniųjų laikrodžiai su lankstomais ekranais arba su lenktais bent jau rinkoje tikrai pasirodys per artimiausius kelerius metus. Na ir jie turėtų teikti panašius privalumus kaip ir lankstomi telefonai, didesnis ekranas standartinio dydžio įrenginyje. Pavyzdžiui, jei dabar išmaniųjų laikrodžių ekranai yra poros colių dydžio ar net mažesni, tai pritaikius lankstumų ekranų technologiją šiem įrenginiam, galėtumėte pamatyti ekranus, kurie yra bent 3 colių ar net didesni. Ar pirmiausiai sulauksime tokių išmaniųjų laikrodžių iš didžiausių gamintojų kaip Samsung, Huawei ar Apple? Manau, kad mažai tikėtina. Labiau tikėtina, kad tokį laikrodį pristatys kažkuris iš mažesniųjų išmaniųjų laikrodžių gamintojų. Bent jau pats asmeniškai aš tokio įrenginio laukčiau, nes lankstomi išmaniųjų laikrodžių ekranai tikrai turėtų nemažai praplėsti dar jų galimybės, bei dar dažniau galėčiau palikti telefoną namuose ir naudotis vien tik tai laikrodžiu. Žinoma, lankstomo ekrano technologija neaplenkia ir nešiojamų kompiuterių. Tikėtina, kad po keleto metų jau pamatysime pirmuosius Lietuvoje nešiojamus kompiuterius su lankstomu ekranu. Jie suteiks vartotojų galimybę turėti pilnai atlenkus nešiojamo kompiuterį itin didelį ekraną. Kaip, pavyzdžiui, žiūrite filmus. Arba atlenkus dalinai turėti standartinę dydžio nešiojamo kompiuterio ekraną, o kita dalis ekrano tapti klaviatūrą. Jau yra pristatytas ne vienas konceptinis tokio nešiojamo kompiuterio modelis. Tai tikėtina, ilgai laukti neturėtų reikėti. Taigi, apibendrinant tai, ką kalbėjome, tai lankstomi ekranai žengia tik tai pirmuosius žingsnius ir matome tik tai pirmuosius modelius pristatytus su tokiais ekranais. Pavyzdžiui, kaip Samsung Galaxy Z Flip. Bet ši technologija yra išties įdomi ir daug žadanti. Ir ateityje turėtume pamatyti vis daugiau tokių renginių. Linai, manau, pakankamai jau išsamei aptarme lankstomų ekranų pritaikymo galimybės bei įrenginius, kurie šiai dienai juos jau turi. Tai, manau, metas atsveikinti. Taip, ačiū klausytojams, na ir tikimės, kad šią naują technologiją pristatėme pakankamai aiškiai ir suprantamai. Bet prieš atsisveikinant, dar kartelį norėčiau paminėti, kad norėdami apie išmaniąsias technologijas sužinoti daugiau, visada galite pasidaryti bitės puslapyje, profų skiltyje arba kreiptis į didžiausius Lietuvos miestuose įsikūrusius bitės profus, kurie bet kada patars bei atsakys jums rūpimus klausimus. Tai ačiū tau, Linai, dar kartelį. Ačiū, Karoli. O klausytojams sakome iki kito karto. Ačiū, kad klausėt. Iki.